ką mes padarėme, mes sąmoningai padarėm, kad dabar tie jau mūsų lojalieji, kurie nuo sausio 10 pataps truputį kaip ir tokioj kaip skaistykloj, ta prasme, nei ten, nei ten, tai jie nebegalės tuos ir... Jie negalės atlikti tyrimo antikūnų, o galės tik tai pasistiprinti. Tai va, dėl to tam ir yra. Nu jūs supraskit. Supraskit vieną dieną, kad pripirkta tų šitų susistiprinimo buteliukų va tiek ir tiek ir tiek. Pripirkom. Už jūsų pinigus ir jum nemokamai. Nu tai suvokit, ai dar ateina dargi kažkokie žmonės ir sako... O tai žiūrėkit, tai tu sustiprinimo buteliukų galiojimo laikas pasibaigė. Jau pratestas. Nu va, jau pratestas. O gerai, kita vertus, nu tai pažiūrėkit, vat jum elementarus mokslinis pavyzdys. Nu prieinat jūs, pavyzdžiui, prie šaldytuvo. Prieinat ir atsidarot.